Jūs turbūt žinot, kad būna tokių situacijų gyvenime, kaip vaikinas įsimyli merginą, paskui staiga ta mergina nei iš jo, nei iš to keičia savo nuomonę ir išteka už kito vyruko. Tas pirmasis iš meilės ją nueina ir nužudo. Neduok dėjo. Ir žmonės sako, nužudė iš meilės. Tokių pavyzdžių iš tikrųjų galima rasti daugiau. Žmonės šitą sąvoką naudoja iškreiptai. Jie dažniausiai turi sąvoką mintise, kuri vadinama yra aistra. Aistra yra vienos iš didžiausių pinklių vyrų ir moterų santykiuose. Tai yra jausmas, kuris užkuria santykius, bet jeigu ten nėra turinio, tai tas jausmas sudegina viską. Tas aistros pojūtis jis sunaikina santykius realiai. Aistros jausmas užkuria ir sustiprina santykius. Ir jeigu vyras ir moteris moka bendrauti vienas su kitu, tai aistra yra būtina jų gyvenime. Jie reikia stiprinti visą gyvenimą, vos ne kiekvieną dieną reikia naudoti vos ne specialias priemonės, kad tai visą laiką palaikyti tą ugnį santykiuose kasdienybėje, kad kasdienybė niekada nevirstų rutina. Pradžioje yra didžiulė aistra, didžiulis emocinis kilimas, iki tam tikro piko, o po to jis įkrenta labai greitai. Ir šitą efektą, šitą kritimą prancūzai vadina nuimto nuo ugnies virdulio efektu. Jis nuimtas švilpia, po to nusėda ganėtinai greitai. Statistika rodo, kad santykiai daugumoj vakarų pasaulio šalių vidutiniškai trunka apie 2,5 metų. Vakarų civilizacija apie 50% šeimų statistiškai skiriasi. Lietuvoje šitas skaičius yra rekordinis, apie 60%. Tai reiškia, kad kas daugiau negu kas antra pora, eidami į santoką, jie yra užprogramuota, kad jie po kelių metų išsiskirs. Ir jeigu jūs įdėmiai įsiklausytumėt į jų kalbas, į jų nuostatas, į jų požiūrius, kai jie eina į santoką, kai jie eina, sakykime, į santokų biurą ar į bažnyčią, tą programą galima girdėti jau.